diena, kai visi švenčia. Šventimas ir panašiai. Jau bus faina. Dalina maistą. Atsipalaidavimas. Tai yra šventė. Ryto šventė. Šilas. Ne šventė jau. Prašau. Na. O vargė. Kaip čia gražiau pasakė? Tai kažkokios būtybės, kurios ropoja savo sumą, dažniausiai 4 kojom. Trumpos kojos, dideli pilvai, ilgi kaklai, uodegos ilgos, žolėdžiai. Medinukas visas iš medžio padarytas. Nematau pavyzdžių, bet šiaip su geru kvapu žmogus vaikštantis. Iš tiesų rankom. Ir ką dar. Ir ne, žodžiu, negyvas lavonas vaikščia. Kur kai meluoja auga, ne? Ten Čia Pinokis. Aš netgi ir tada nežinau. Tai va, eina gatvė ir iš karto, manau, atskirstytis. Nežinau, tie konsultantai, tai jie nieko, ką paklausė, beveik to negausi. Kas yra, ne? Reikia, tarkim, sumaišyti ašarą. Aptarnauti personalą priemonė visokių. Žiūri pro langą, buvo labai gražus vaizdas. Sėdėt ant kėdės. Sėda, gali pašaut padaryti. Ai, dar kiemsargis yra. Mes tokią turim. Sunku pasakyti. Matyt, kažkas susitikinėm ligonsus. Traukos centras. Visi keliavę atostogoms, pramogoms. Pramogų centras praktiškai, renkais po pramogą. Nu, to nebūna. Bet man tai patinka. Vaikams. Visuomenė veiklą užsiimti. Nu, žiūrint, kurie ką veikia. Šiais laikais. Nu taip, susirenka draugų kompanija. Atlieka bandymus įvairius, bet mokyklos dar nesusprogdinau. Darom laboratorinius mėginius, ne? Pilsto į mėgintuvėlius įvairiausius. Perkasti kažką tai. Ji labai graži, labai garbinga ir labai geri žmonės dirba joje. Ko tik mes neveikia. Nu, čia jei labai neviešinsi, tai pasakyčiau, kad ten jums. Domisi gal bendravimu. Labai mėgstu žuvį. Mane net vadėja vadina ta mokykla, kuri valgo žuvį. Savo istorinę praeitimi, garbinga ir garsia. Nu, skaniais patiekalais. Tikrai negėlėm, nes gėlių nei, ta prasme, bet Pelinai iš šitų bulių tarkuotų. Nes yra kiti cepelinai su virtų bulių, tai mat jie neskanus. Konsultuoja. Pirk va tą, nepirk ano. Vakarėliai. o dar tokį. Skaniais patiekalais. Kažką iš tos serijos. Oi, tai geras daiktas, ypač vasarą. Tai turbūt žinau, kad ūkiška, va. Visą dešą, rankom, minkai, sudedi. Šiaip va tokius pagrindiniai.